Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir jūsų ekranuose matosi Utenos miesto arena. Visai čia netrukus įvyks BetSafe LKL čempionato rungtynės, kurias pristato mineralinis vanduo Vytautas. Vietos Utenos Juventus ekipa trečią kartą šiame sezone susitiks su svečiais iš Saulės miesto Šiaulių ekipa. Nuo rungtynių taškų kraitį 2-0. Bičkauskis pameta kamuolį Gebenui ir čia pirmasis mačo dėjimas. Jis įspūdingą sezoną, bet demonstruoja prastą žaidimą. Vėl Šiauliai, vėl iki galo. Benui Griciūnui saldainiukas progą sukūrė Arminas Turbutis. Dabar bando sužaisti 2-2. Bičkauskis ir Gebenas. Koks gražus perdavimas ir puikiai ataka. Puikiai atsistoja. Vaitkus šiose rungtynėse bent jau kol kas. Rungauskas su Gušiku greitoje atakoje. Taškai. Antanas Reika prašo minutės patraukėlės. Bet tą daro vis dažniau. Evaldas Šiaulys dar kartą metė iš distancijos. Čia Čepukaitis 2-2 plastiką. Šiek tiek vėlavo prie jo Čepukaitis. Vaitkus. Buvo. 2-1. Skaito taškai. Mantas Gudvilas rungtynių teisėjas prie varžovų. Jį lieka neišnaudota. Greitame puolime. O jų teliškai. Kokia ataka. Kenny Geinsas pakabina parašiutą Gušikui. Ir kamuolį pastarasis nuleidžia krepšį. Problema kartais jį būna rungtynių esmė. Kartais jį būna tik tai šalutinis faktorius. Deda iš viršaus 35-18. Jau 17 varžovų gynybos tendencijas. Visiškai teisingai. Iš to naudos nebuvo. Zakarovas persistengė. Gebenas saldainis. Taip, čia ir toliau. Įkrito antrajame kelnyje. Vaitkus. Metinė snaiperiai. Žemaitis. Opa, Šiauliai pramuša. 1-8. Joje. Perimtas kamuolys Vaidas Čepukaitis. Negali klysti tokiose situacijose. Komanda norinti sugrįžti. Bičkauskis visiškai laisvas. Išnaudoja šią progą. 52-26. Vienas perimtas kamuolys. Dar viena greita ataka. Karolis Gušikas čia. Gušiko laineris dabar terrorizuoja Šiaulių komandos oro erdvę. Gušikas buvo pasiruošęs. Samimi. Pataiko jis. Va. Yra žmogus, kuris gali pataikyti iš toli. Bičkauskis toliau modeliuoja savo komandos polimą. O Zakarovas su Radzevičiumi dalinasi kamoliu. Tai kliausias visiek dėl 30 metyviai. Perdavimas per viršų pasiekia adresatą. Bičkauskis atlieka penktą į rezultatyvų perdavimą. O vienas čia išlieja visą, galbūt ir savo visos komandos. Bičkauskis ant suolo. Tomas Dimša, perdavimas Gebenui. Gebenas čia drebina krepčio konstrukciją jau. Nebe pirmą ir ne antrą kartą atsirado suteikė daugiau pozityvo Šiaulių komandai, atsirado ir tų pergalių. Tačiau vėlgi čia Košiūnas pataiko paskutinę trečiojo kelnio sekundę. Vietos mažojo finalo serijos rungtynėse Juventus namuose nugalėjo Šiaulius 27 taškų skirtumų. Taigi kol kas didžiausia Juventus pergalė yra 27 taškais. Puolime. Kleišiai bandė atiduot kamuolį, Saninliai pagerins savo statistiką. Ir pelno 20-ąjį tašką Šiaulių komandos. Na štai, mažos Šiaulių komandos pergalės. Išvengti ir nerezultatyviausio mačo. Čia Gušikas. 37 sekundės. Nikitinas. Pelno taškus. Pirmas jo karjeros 20-ąjį. Čia jau Kenny Geinsas taip pat jau švenčia. Jumi iškovoja 8 pergalę. Atotrukis tarp jo ir Pasvalio pieno žvaigždžių 2 pergalės. Čia Rokas Stankevičius. Ir patirs 15 nesėkmės. Šiauliai lieka. Vieną pergalę mažiau nei Kėdainių Nevėžys. 96-67. Juventus komanda iškovoja didžiausią savo klubo istorijoje pergalę prieš Šiaulių komandą. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.